Hola, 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 hola y muy, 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 muy buenos días a todos. Sveiki visi ir sveikinu teisingai pasirinkus būdą praleisti pravotą ir lietingą rudens dieną. Jums galbūt atrodys, kad čia yra visiškai nesąmonė. Laukia apsiniaukia, pavyzdžiui, ieško kažkokios Ispanijos. Kaip tik čia yra didelė prasmė šitą. Nes programa buvo visiškai slapta, net ne visi klubo nariai žino. Ir jūs šiandieną būsite liudininkai unikalios galimybės atrasti sovietą Ispaniją, jos kultūrą ir skambesį ir taip toliau. Tiesiog čia, kur stovite. Vėlgi, jums turbūt atrodo, čia yra nesaugoti. Jūs pamatysite, kad aš neklystu. Dabar jūs seksite paskui šias žavias merginas. Jos jūs palydės į vieną labai labai žavę vietą. O mes dar pažadu susitiksim ir labai greitai. Ayudar de alguna manera, por favor. No sé qué hacer. Estoy perdida aquí. ¿Cómo? Podemos mostrar dónde está. Vale, muy bien, gracias, muchísimas gracias. Los tres gimnasios, Cervanteso Club organizamos festivales. Primavera en español. Sí. Los